Eteryje sausio 13-ąją laisvės gynėjų dienai skirta laida Nauja diena, kurioje dabar kalbamės su ilgamečiu laidų kūrėjų, žurnalistu Vidu Mačiuliu. Vidai, gerą dieną. Sveiki gyvi, vilniečiai, sveika gyva visa Lietuva. Prieš 30 metų Kaunas buvo laisvų žodžio citadelė, taip kad mes jautėmės vieninteliai, pagrindiniai Lietuvos laisvės šaukliai tada tomis sausio 13-osios dienomis. Televizija, kurioje jūs dirbot jau tada, patyrė puolimą tą dieną, kaip jūs atsimenat savo kaip televizininko dieną, galbūt tas sausio įvykių dienas? Oi, čia galima valandų valandas pasakot, nes tikrai dar mano atmintis nešlubuoja ir aš visas detalės žinau. Ta šeštadienį aš buvau Vilniuje, mūsų Lietuvos žurnalistų sąjungos vykdomojo komiteto posėdis buvo, prasivežiau Laisvoji Lietuva išleistą laikraštį tenai ir jau baigiau ruošti sekmadieninę laidą, tada vadinusi Sekmadienio rytas. Buvau šios iniciatorius kažkada tai kūrėjas ir vedėjas. Ir būdamas, nežinau, gal iki 11 valandos čia, Simono Daukanto gatvė 28A, išvažiavau namo, jau žmonės būriausi, jau mūsų kai kurie darbuotojai budėjo redakcijoje ir aš, kol jau susiruošiau mėgučių, pamačiau, kas dedasi eteryje. Ir supratau, kad blogai, o kai pasirodė Juragiai, ta testo lentelė, kad užėmė Vilnių, mes galim transliuoti iš Kauno. Ir mano kolega Modestas Patašius, radijo žurnalistas, išėjo etrin gyvos pirmą kartą gyvenime. Aš užsidėjau kostiumą ir atskubėjau čia į Simono Daukanto gatvę 28A. Ilga istorija, daug ką yra pasakot. Ir aš džiaugiuosi, kad tai, nežinau, iš kur tas protas toks buvo, kad reikia nieko nelaukiant. Mes per porą mėnesių su kolega režisieriumi Broniumi Talačka, kuris atvyko jau padėti mum dirbti čia Kaune, sukūrime filmą Sekmadienio rytas, sausio 13-osios naktį. Ir aš džiaugiuosi, kad šį vakarą, pusė 9 vakare, visa Lietuva galės jį pamatyti. Nes apskritai šitą filmą, turiu pasakyti, rodė mano gimtoji buvusi televizija gal porą kartų. Kodėl? Paprasčiausiai niekas nežinojo, kas čia vyko Kaune, niekas nematė, negirdėjo, ką mes transliuojam ne tik tai likusiai Lietuvai, bet mūsų signalą ėmė, vaizdo signalą, kadangi iš Kauno bokšto retransliacija vyko Latvijai, Estai, tie perdavė Suomiam ir Kaunas tapo ne Lietuvos tikrąją eterio sostinę, bet net ir Europos tą sausio 13-osios naktį. Pasižiūrėkime, Vidai, būtent jūsų minėtos dokumentinės juostos anonsą ir po to pakalbėsime plačiau apie rytą po sausio 13-osios nakties. Kalba Lietuvos radijas. Tai buvo laikas, kai visa tautos jėga buvo susitelkusi vienybėje ir jai nebuvo baisus net tankai. Tai buvo laikas, kai mus palaužti bandyta atėmus galimybės skleisti laisvą žodį. Lietuvos radijas jau užimtas, o televizija, kaip matote, dar mes dirbame, nors po visur vaikšto kariškiai. Kai Vilniaus transliacijos stotis liko užgrobtos, žinia pasauliui skleidė Kauno redakcija, o ją savo kūnais užstojo žmonių minia. Jau yra 70 sužeistų žmonių. Mūsų kelias į laisvę. Dokumentiniame filme Sekmadienio rytas, sausio 13-osios naktį. Trečiadienį, 20.30, per Lietuvos ryto televiziją. Tęsime mūsų pokalbį su vienu iš šios dokumentinės juostos kūrėjų, Vidu Mačiuliu. Vidai, rytas po sausio 13-osios nakties. Kaip jūs jį pamenat? Atsiprašau, man rytas prasidėjo 2 valandos ir kažkiek ten 30 minučių, nes aš turėjau 9 valandą 15 minučių ves savo tą autorinę programą Sekmadienio rytą, 2 valandų. Viskas buvo paruošta, taip toliau, bet tai netiko į tą ritmą, į tuos įvykius ir pirmas ir
paskutinis turbūt gyvenime buvo įvykis, kai mes visi dirbom, Raimundas Čaikauskas, jo talkininkai tiesioginėme eteryje, neturėdami nei scenarijaus, nežinodami, ką transliuoti, ką pasakoti. Ir aš niekad nepamiršiu, Nijolė Baužytė, televizijos žinoma žurnalistė, skambina telefonu man į studiją, aš pakeliu ragelį, tais laikais nebuvo mobiliųjų, nebuvo galima iš karto garsą mano ir jos paduoti į eterį. Ir man sako, kaip atrodė tada Simono Konarskio gatvė 49. Ir buvo ir klaidų, buvo ir nesusikalbėjimo, bet tas, žinot, atvirumas, nuoširdumas, tiesos sakymas, ką tu girdi, perduodė žiūrovams, man atrodo, įkvėpė, galėtų tai pasakyti po 30 metų tie, kuriuos mes kvietėme važiuoti čia Kaune į Vaižgantų gatvę, kur mūsų sustuvai, į Sitkūnus, kur radijos stotis, arba į Juragius, kur televizijos pagrindinė širdis. Ir tenai buvo tūkstančiai žmonių, kaip ir mūsų, čia Simono Daukanto gatvė 28A redakcijos kieme. Taip, kad tas rytas ilgai tęsiasi. Man tas rytas tęsiasi 10 valandų ir 15 minučių. Gaila, kad tik tai mane įrašė į Lietuvos rekordo knygą. Visi, kurie dirbo, kurie buvo, nusipelnė būt pagerbti, išaukštinti. Bet mūsų sena studija, sena aparatūra, mikrofonai seni. Mes ruoždavom sekmadienis daug tų laidų, dirbo 3 naktis ir 3 dienas neišjungdami. Ir aš jokingą gal dalyką pasakysiu, reikia kažkokią programą užpildyti. Išėjo Laisvoji Lietuva, po to išėjo Laisvasis Kaunas žurnalistų. Ir vieną turbūt pirmadienį, gal antradienį rytą, aš spaudos apžvalgą dariau 1 valandą laiko. Skaičiau viską, ką užfiksavo žurnalistai, bet tai buvo įdomu visiems. Na, žinot, aš jums pasakysiu, jeigu aš šiandieną dar gyvas, sveikas, jeigu turiu minčių, jeigu nieko nebijau su bet ko daryti interviu, tai užgrūdinu tą sausio 13-ąjį. Nes aš buvau pačiame brandume, jėgų buvo daug, galėjau kalnus nuversti, bet ačiū Dievui, kad ir prieš 30 metų dar verčiu. Išties, Vidai, kaip jūs įsivaizdavot misiją savo tuo metu, tą sausio 13-osios rytą, visą laiką, kai transliavot Kauno televizijos programą, na, sakoma ir anonse, kad skleidėt žinutę pasauliui. Kokią žinutę skleidėt? Ką tada galvojot? Buvo vienintelis pasiruošimas buvo sausio 13-ąjį, kad mes gavom iš Vilniaus tekstą, mūsų diktoriai įgarsino, kad per radiją, jeigu įsiverš eteryje, išgirsite svetimus balsus ir taip toliau, žinokite, Lietuva užimta, bet mes kovosime. Suprantat, mūsų tikslas buvo vienas, kad visi prabūstų, visi keltųsi ir visi važiuotų tenai, kur yra patys svarbiausi objektai. Ryšių priemonės, paštas, telegrafas, telefonas, jau nekalbant ir apie mūsų redakciją, o Vilnius, suprantama, ir iš visos Lietuvos važiavo užėjo, bet visko nenufilmavom tada. Pamatytumėt, kaip atrodė Kauno radijas ir televizija, kai stovi didžiuliai autobusai, bet tie krazai, kamazai kažkokie tai, kaip iš Merkurijos buvusios parduotuvės, ten šitus vežimėlių žmonės tempė ir statė, o paskui net ir grotą sudėjo. Aš jums pasakysiu, klausiu, ar jūs bijojot, argi bijo chirurgas, eidamas daryti operaciją į operacinę. Nebijo, jis atlieka savo pareigą, savo darbą. Jokios baimės nieko nebuvo, nors buvo įvairiausių skambučių, kad jau važiuoja, kad aš turiu pasitraukti iš televizijos studijos, jeigu dar agituosiu su kolegomis, o tų kolegų buvo labai daug, jie žmonės, darbininkai, profesoriai, ir mes tą patį darėme be jokios baimės. Bet aš jums pasakysiu vieną detalę. Trečią dieną mano kabinete buvo įsikūrę medikos punktas medicinos darbuotojų Kauno Raudonojo Kryžiaus ligoninės ir staiga man telefonas, pasirodo, paskambino ir kitam kolegui jis atbėga, sako, viskas, iš Ančių važiuoja tankai. Jau išvažiavo ir netoli čia geležinkelių stoties. Žinot, tada
pirmoji, na, kibirkštėlė, ne kibirkštėlė, pirmasis tas, na, toks nemalonus jausmas, ką daryti, aš trečiam aukšte sėdžiu, neįsiu, bet galvoju, kaip duosi šoną, tai žūsime. Vis vien tų medikio klausiu, kaip darom? Ne, gerimas mačiulį neįsim, sakau, aš irgi ne. Bet pasirodo po 15 minučių, kažkas atšaukė, niekas neatvažiavo ir ačiū Dievui, mes likom sveiki. Suprantat, baimė yra, jeigu tu darai nežinomą darbą atlieki. Bet jeigu tu žinai, kad reikia mikrofonas, reikia kalbėti, reikia agituoti, reikia daryti, apie kokią čia baimę galima kalbėti. Gal ir anais sovietiniais laikais, aš nuo 68 metų televizijoje dirbau, būdavo sunku įtikti, būdavo sunku laisvą žodį pasakyti, net reikėdavo išrašyti tekstą, kokiais aš pradėsiu, bet aš jau pradėjau tada. Na, ką, mane neužmuš, nelabai kam būdavo vestas laidas, pamažu taip išdrasėjom, kad sulaukim štai tokių dienų, kad galim pasakot laisvės dienos progą linksmai, liūdėti reikia pagerbti tuos, kurių nėra amžinatilsiai, visiems, kurie žuvo sausio 13-ąją, bet gyvenimas eina ir mes turime džiaugtis, kad esame laisvi, nepriklausomi ir tuo pačiu, kadangi Ignai naują dieną vis rengi ir pasakodamas ir apie Baltarusiją, ir apie Ukrainą, dabar jau už Atlanto, mes turime atjaust, suprast baltarusius, ukrainiečius, kad kaip reikia jiems žodžiu padėti. Materialiai nereikalingi dalykai, kad jeigu žinai, kad Islandija mus pripažino, jeigu skambina iš užsienio, iš Lenkijos, laikykitės ir taip toliau, tai stiprybė yra didžiulė. Bet ir vėl, aš nesuprantu, galim būti ilgai diskutuoti, kalbėti. Demokratija didžiausia Jungtinės Amerikos valstijose. Šitiek metų yra. Bet pasirodo, ten tokie pat žmonės, kaip ir pas mus. Negaliu sakyti, ne visi mūsų kolegos atėjo tą naktį, ne visi pritarė kovo 11-osios 90-ųjų aktui, bet tenai irgi neatskiria pelus nuo grūdų. Nu, o galbūt iš tikrųjų vienos tiesos nėra. Tada, kai išdirbau, buvo viena televizija, ką mes sakėm, žmonės tikėjo, O mum iš viršaus partija ir vyriausybė viskas lozungus nuleisdavo. Dabar tiek televizijo, tiek nuomonio yra gerai. Bet kodėl žmogus toks? Jeigu aš taip galvoju, tu privalai, Ignai, taip galvot. Jeigu tu, Ignai, taip sakai, o kodėl aš tau turiu pritarti, jeigu aš prieštarauju. Bet nuo gyvenimas toks yra gyvenimas, bet džiaukimės, švesdami laisvės dieną, liūdną dieną, kai koronavirusas aplink kaip šmėkla, tada mes žinojom, kas mus puola. O dabar iš kurios pusės, ačiū Dievui, kad studijoje arba, mano čia, televizijos krepšinių pasaulio studijoje nereikia dėvėti kaukės, nes tada žmogus taip neatsiskleidžia. Ačiū, kad išklausot. Ačiū, Vidai, kad pasidalinote įspūdžiais. Gražios jums likusios laisvės gynėjų dienos ir iki. Laidoje nauja diena, šiandien jau tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir irgi iki kitų kartų.